keliais žodžiais papasakoti apie savo kunigystės kelią? Nu, aš pergyvenau tikrą tarybinių laikų tikrovę, nes 14 metų nebuvo priimtas į seminariją. Bet iš tiesų tai aš pats esu kaltas. Nes mūsų šeimoje buvo 10 vaikų, tai be abejo, po kariniais laikais buvo labai sunku lavintis ir nebebuvo mokyklos arti. Tai šiaip aš į mokyklą 8 metai vaikščiau 5 kilometrus, o paskui pabaigus, kad baigti vidurinę mokyklą nebuvo jokios galimybės, o pasamdyti ko nors kambarį, gyventi, tada internatų dar nebuvo, tai sugalvojau stoti į melioracijos technikumą. O ir pabaigęs bandžiau kreiptis į seminariją, bet buvo atsakymas, specialistų priimti neleidžia. O aš turėjau specialisto diplomą. Todėl 14 metų dirbau melioracijos inžinieriumi, darbų vykdytojų iš pradžių, o paskui sausimo sistemų valdybos Alytuje vyriausių inžinieriumi. Tai va. Ir tik vėliau jau nuėmė tą draudimą, kad specialistus. Nors buvo ir limituota, tik 5 metus priimdavo visai Lietuvai, bet ir dar uždėjo papildomai, kad mažiau kandidatų atsirastų tai. Bet tuo laiku aš faktiškai, kai kas juokauja, vis tiek ko negavau, nes ir parašus rinkau iš tikėjimo laisvę, pavyzdžiui, 17 tūkstančių memorandumas, kur buvo visam pasauliu skelbiamas, nusiustas iš Suvienytų Nacijų organizacija, tai asmeniškai man teko surinkti 3,5 tūkstančio parašų. Tai ir be to studijavau vokiečių kalbą, paskui lituanistiką Vilniaus universitete, taip kad ruošiaus visą laiką. Žinau, kad patarnavote Sibirą vokiečiams. Nu, čia kaltas Šeškevičius Antanas jėzuitas, jis jau paseno, nebepajėgė ir davė man adresus Altajaus krašto vokiečių, kad juos lankyčiau. Tai ir turėjau keliauti pas juos. Žinau, kad jūs esate kovotojas už tikinčiųjų teisės, kad įsijungite į disidentinį judėjimą Lietuvoje, gal keletą žodžių apie tai? Tai čia kaltas mūsų vyskupijos kunigas kankinys Alfonsas Lipniūnas, jaunimo vadas, vyskupo Potaroko paskirtas. Jis faktiškai sukurstė lietuvių tautą, kad niekas nestotų į esesininkų dalinį. Nors siūlė visokias lengvatas vokiečiai šeimoms, esesininkų daliniai buvo ir lenkiškas, va, ir baltarusiškas, ir latviškas, ir estiškas, net rusiškas, o Lipniūno dėka nebuvo. Jis labai kovojo, jis pirmas disidentas Lietuvos. Bet ir dalyvavote kronį. No, ir tada jis mane ir sukurstė. Aš pačiais pirmais kunigavimo metais pakvietė Svarinską su Tamkevičium ir įsijungiau. Bet čia, nes Lipniūnas gynė ir aš galvojau, ir į kunigystę ruošdamasis nuolat apie Lipniūną mąsčiau ir buvau pasiryžęs kiek įmanoma kovoti, tai čia jisai. Žinau, kad jūs esate garsus pamokslininkas, ar savo pamokslus užrašote, ar leidžiate pamokslų knygas, įrašate į kompaktinius plokšteles? Kompaktinių diskų tai jau 13 yra padaryta, nes Panevėžy įrašinėjo, anksčiau ne, tai yra išleista. Ir dabar, kiek žinau, įrašinėja, kur Marijos radijo kalbo visi lieka, net galima pasiklausyti po kiek laiko praėjus. Na jau, čia tik tai išgarsina, ką pamokslininkas, o tikrai esu tik Dievo šauklys. Ponske, pirmą kartą? Ne, pirmą kartą, jau esu ar 3 kartus buvęs. 91-ais, kai važiavome čia stakavo pasaulio jaunimo dienas, čia net nakvojom grįždami. Dar klebonas Dirmeika buvo ir paskui 92-ais vėl esu buvęs ir Seinuose tada mišes aukojom grįždami, kai Lomžoj popiežius buvo.
O ką Lietuvoje reiškia tokios lietuviškos salelės? Sakiau dėkodamas pabaigoj, kad tiesiog pamatai, kokia Lietuva galėjo išlikti, jeigu nebūtų buvę sovietų okupacijos. Pas mus, pavyzdžiui, nuvažiuotumėt į šiaurinę Lietuvą, tai 10 km nepamatytumėt nei vienos sodybos. Tai dabar yra, kai gražino žemė, tie susibūrė didieji ūkininkai, yra ūkininkų, kurie nuomoja, valdo 2000 hektarų arba net supirkė. Tai reiškia, o tie smulkieji taip ir lieka bedarbiai, o pas jūs, va, matau, palyginus smulkus ūkiai ir ačiū Dievui, o pas mus tas viskas sunaikinta.